FM. Ir šį rytą mano svečias jau aš reklamavau ir vakar ir šiandien. Aušra Maldeikienė, pati žinomiausia, garsiausia Lietuvos finansų ekspertė, ekonomikos žinovė, dėstytoja ir šiaip moteris prie bajerio. Labas rytas, Aušra. Labas rytas. Labas, juokėtės jūs ten, išsišiepus, ko taip juokinga, kas juokinga? Nu, man patinka, kai esi žymiausia. Ai, dar yra tas... Nu, kiekvienam žmogui patinka būti yra... kuo nors garsiu. Į politiką bandantis prasibrauti gerbiamas Gitanas Nausėda, kuris nori būti prezidentu, ten kažkaip tai... Jis visi norėjo padaryti, bet jisai sakė, kad jis nenori, supratau, bet dar jisai čia jūsų konkurentas, ne? Finansų. Ne, tai aš čia nekonkuruoju. Nekonkuruoju. Čia yra rimtoji dalis, o aš popsas. Jūs popsas, linksmoji dalis. Tai apie pinigus, apie tai, kaip teisingai leisti pinigus, apie tai, kur neleisti pinigų, apie... Aš parašiau ten Facebook'e pas mus apie tai, kad kalbėsime apie kefyro kainą. Galėsim pakalbėti apie kefyro kainą? Galim, bet aš tai iš tų žmonių, kur nei parduotuvė perka, ką reikia. Nežiūrit kainas? Ne. Aš irgi ne, vat žinokit, sutarėm šito klausimą. Čia yra blogai, čia reikėtų ten visai rimtai pasižiūrėti tą reikalą. Bet nepamirškit, kad laikas, kol žiūrit, irgi kainuoja. Supratau, nu tai va, taip. Apie laiko kainą, žinokit, irgi supratau, tada, kai pradėjau važinėti taksi ir supratau, kad jeigu nori mane kas nors samdyti, tai tegul turi apmokėti dar ir taksi išlaidas, tai reiškia padvigubėja mano valanda darbo ir taip toliau. Bet jeigu jūs važiuosite, tai jūs uždirbsite kitaip mažai. Taip. Mes mažai tokius daiktus svarstom, iš tikrųjų. Va taip, va, tai mes kalbėsime ir apie laiko kainą, ir apie visas kitas kainas šią valandą. Jeigu norite užduoti Aušrai klausimus, galite rašyti mane mailu orijus@zipfm.lt. Jeigu norite siųsti komplimentą, jai taip pat galite parašyti tuo pačiu mailu. Taip pat galite rašyti SMS'us, jeigu esate automobilyje. Mūsų SMS numeris yra 1601. SMS pradžioje parašykite žodelį zip, tada darykite tarpelį ir tada parašykite klausimą. Jei pasakysite, parašysite dar savo vardą, būtų dar geriau, kad Aušra galėtų jūs kreiptis kaip nors. Va, tai Aušra, mes pradedam tada groja muzikytę dabar ir tada mes sugrįžtame į eterį ir pradėsim nuo mano klausimų. O aš jums, žinokit, prirašysiu visą su krūvą klausimą. Hey baby, neverkit, nereikia. Nors čia ir skatina jūs tą daryti. Nu, nebent iš laimės galite pasidžiaugti, nesgi šiandien yra geriausia savaitės diena, kuri vadinasi... Penktadienis! Don't cry, baby. Penktadienis! Penktadienis svečių turiu kaip visą laiką, jau sakiau, šį rytą mano svečias yra ekonomistė, finansų ekspertė, dėstytoja ir dar daug visokių privilegijų, neprivilegijų, apibūdinimų turinti moteris Aušra Maldeikienė. Tai dar kartą labas rytas, Aušra. Labas rytas. Kalbėsim, sakiau, apie pinigus, tai ir pradėkim apie pinigus kalbėti. Aušra, kadangi jūs išmanote pinigus, o mūsų daug klausytojų yra tiesiog masė, kuri nežino apie pinigus, kiek yra gerai uždirbti, kiek yra blogai uždirbti. Pasakykite jūs kaip ekonomė, kiek Lietuvoje reikia uždirbti, kad žmogus, na, nesijaustų labai išpuikęs, bet kad būtų laimingas. Tokia algos viduriukas toks, koks turėtų būti. Kiek reikia uždirbti? Nu, aš manau, kad jeigu esi mano amžiaus ir turi būtą, už kurį nereikia mokėti paskolos, tai kokie 3000 padaro gyvenimą pakankamai normalų. Ta prasme, kad nu, neturi jokių problemų juos išleisti, yra greit išleisti, nėra daug. Nu, bet kartu ir nesijauti toks jau visai, nu, nežinau, nuskurdęs. Visai nuskurdęs ir jau taip. Ten kiekvieną kapeiką skaičiuoja. Tai 3000 yra pakankamai. Aišku, jeigu neturi vaikų. Jaunam žmogui suma gerokai didesnė, dėl kad dažniausiai jis neturi būsto, jam reikia mokėti arba ten paskolas, arba nuomas. Jis turi dar vaikų, taip, vaikų ten truputį vyresnis. Jaunas, bet truputį vyresnis toks jaunas. 28-30. Jau turi vaikų, taip. Na, tai aš manau, kad 5000 būtų ta suma, kuri jo gyvenimą padarytų panašų į gyvenimą. Ir aš manau, kad labai labai maža dalis žmonių realiai gauna tokius pinigus. Supratau, mažai. Žinot, gal procentaliai kiek Lietuvoje gauna? Matot, iš tikrųjų Lietuvos statistika yra truputėlį apie nieką, kuo labiau aiškinės, to labiau supranti, kad apie nieką. Nes iš tikrųjų, pirmiausia, be abejo, labai didelė dalis žmonių gauna vokelius, taip, dar labai didelė dalis žmonių gauna kokias nors šiaip papildomas pajamėlės, jos yra neapibendrinamos, bet tai tikrai nebus daugiau kaip 20-25%, kurių pajamos yra tokios, kad jie galėtų jausti no, šiek tiek saugų. Supratau. O vidutinis Lietuvoje atlyginimas šiuo metu yra koks? 1600 vyrui, vyrams 1300 kažkas. Nu, ir tai 1400 moterų. Mažesnis moterų? Moterų mažesnis beveik 20%. Nes vyrų daugiau vadovų?
Ne, tiesiog moterim mažiau mokama, net už tą patį darbą. Nu, čia rimtai? Yra tokia, čia yra tokia problema. Čia, nu, čia visam tokia... pasauliu, taip ar tik Lietuvoje? Taip. Čia yra pasaulinė problema. A, tai jūs gaunat mažiau negu aš. Jeigu būtume du ekonomikos dėstytojai būtume, tai aš iš jūsų galėčiau... Ne. Jeigu jūs dirbtumėte valstybinėje aukštojoje mokykloje, tai jums mokėtų vienodai. Pas mus kažkaip docento universitete vadinasi į A rūšies ir B rūšies. Tai čia, nu, toks pradedantis ir biškai patyręs. Tai ta čia, bet į lytį neatsižvelgia. Supratau. Bet šitas skaičius yra tiesiog bendrai. Moterim paprastai siūlo mažesnės. 600 litų. Paėmus Europos vidurkį, aš kai nuvažiuoju į užsienį, dažnai daug draugų turiu užsienyje ir pasakoju apie tai, kaip gyvenam Lietuvoje, dažnai patirštinu spalvas ir pavadinu mus didesniais ubagais, negu mes esam. Tai pagazinu visus, kad čia, oi, mes uždirbam ten labai mažai eurų per mėnesį, sakau, kokius 400-500, gal iš tikrųjų taip ir gaunas, ne, 400 eurų. Nu, panašiai. Nu, jo, gal šiek... tai išsigasta draugai, sako, o Jėzus, tai palyginus su kita Europa, iš tikrųjų čia, kai visi bamba, oi, čia valstybė neduoda, iš tikrųjų mes, tas mūsų vidurkis, tas 1800 litų yra mažai, nu, ta prasme, palyginus su kitom šalim, ar čia yra normalu? Čia reikėtų vėlgi žiūrėti į atskiras nu, gyventojų grupės. Nu, skamba labai protingai, bet faktas. Na, pirmiausia, mes negalime šitaip palyginti, paimti ir pasakyti, važiuojant, mes žiūrėkit, mes gaunam 400 jautų eurų, tai reiškia, nu, jūs normaliai vakarų šalyse už 400 eurų nepragyvensit, o pas mus įmanoma pragyventi, pragyvena žmonės. Nes yra kainų lygis dar vienas dalykas. Taip, taip. Kaip pas mus įkyrėjai aiškina, kad kainos yra tokios pat kaip vakaruose, dažnai tai ne visai tiksli informacija. Meluoja. Ne, nu, nemeluoja, reikėtų kiekvieną kartą vėlgi atsisėdus. Ten jūs rasite nu, sviesto pakutį pigesnį galbūt ten kur nors lentynėlėje kokioje nors centre, negu kad pas mus, bet nu, visumoje čia reiktų visą struktūrą kainų pažiūrėti. Tai aišku, kad realiai mūsų 400 eurų yra daugiau negu jų 400 eurų pagal perkamąją galią. Antras dalykas, Lietuvoje situacija yra tokia, kad jeigu mes palygintumėm tam tikrus gyventojų grupės, na, ten nelabai kvalifikuotą darbą dirbančių žmonės vakaruose ir pas mus, tai ta situacija gal būtų gana panaši, bet kad pas mus kvalifikuoti žmonės negali, ne ten, nu, turintis jau pakankamai aukštą išsilavinimo lygį ir kartais ir pakankamas pareigas pragyventi, na, tai čia taip, čia yra daug visokių. Ne. O kodėl Lietuvoje darbo žmonės neranda? Na, iš tikrųjų, tai Lietuva yra pakliuvusi tokia situacija, kada norima, iš tikrųjų, čia yra, na, čia ilga ekonominė logika aiškinti, bet esminis dalykas tikriausia būtų toks. Mes norime gaminti, kad parduoti vakaruose, mes tengiamės gaminti, kiek galima pigiau. Taip. Ir vienintelis daiktas, ką mes galime piginti, yra darbo jėga. Na, mes negalime pigiau iš Rusijos nusipirkti dujų ar dar ko nors. Tai visa žaliavos kainuoja adekvačiai ir automobilius mes perkam už tą kainą kaip vakariai. Na, tada, kad mūsų prekės būtų patrauklės. Nes mes tengiamės pigint darbo jėgą. Na ir mes ją nupiginam iki absurdo, bet tada išaiškėja kas? Tada išaiškėja, kad kadangi darbo jėga yra nežmoniškai pigi ir žmonės gauna tik tiek, kiek jiems reikia susimokėti ypač žiemą už šildymą plus pavalgyti, tai reiškia, jie nieko neperka. Taip. Tai reiškia, kai Lietuvoje yra tokia labai klėdesinga kalba apie tai, kad va, kodėl lietuviai nemėgsta verslo. Lietuviai mėgsta verslo, visa statistika rodo, kad lietuviai yra labai linkę verslauti ir tokia, nu, tauta tokia judanti, mobili, važinėjanti, prekiaujanti, kai tik tai jai suteikia galimybės. Tai šiuo momentu yra situacija kokia, nu ką tu čia darysi, jeigu žmonės neturi pinigų. Tu negali užsimti kokiam nedideliam Lietuvos miestelėje kokio nors versliukų, nes visus pinigus jau pasimė energetikai ir maksima, taip? Spatau, nu, žodžiu, maksima, kad būtų. Tai yra natūralu, tai yra iš tiesų, darbo nėra, dėl to žmonės nėra darbo. Tiesiog, matot, darbas atsiranda iš ko? Darbas atsiranda, kai žmonės perka. Žmonės perka, kai turi pajamų. Žmonės turi pajamų, kai gauna algas. Aš galvoju, jūs man sakysit kitokį atsakymą, dėl to aš jūsų taip ir skatinu. Jūs turėjot man pasakyti, kad žmonės tingi, eina iš ko darbo, bet nu, atsirinkinėja ten 100 metų. Aš pažįstu kokį 10 žmonių. Sveiko proto žmogus dirbti už 800 litų, tai yra 690 litų. Nedirbs. Aš nedirbčiau niekada. Susirinkčiau daiktus ir išvažiuočiau. Aš ta prasme, nu, kažkaip manau, kad dirbti už ir ypač 8 valandas normaliai dirbti, aš neimčiau vokelio. Man būtų šlikštų, nemalonu. Aš niekada nedirbčiau su verslo liudijimu, niekada neverčiau knygų su verslo liudijimu. Turėjau tokią galimybę pasirinkti. Pasirinkau 48% mokesčių, o ne mažą. Ir aš niekada nedirbčiau už algą, kuri mane pastato į kvailio vietą. Aš save gerbiu. Tai jūs esate ta sąžingoji, kuris sako, kad reikia mokėti mokesčius visiškai ir negalima slėpti, meluoti.
Taip, todėl, kad yra žmonių, kuriems tai yra svarbu tos pinigus gauti. Peilis, žodžiu, jeigu nemoka kas nors mokesčių. Taip, aš šitai žiūriu labai piktai, bet iš tikrųjų, padiskutuoti dėl to, ar jie protingi ar ne, tai jau kitas klausimas. Supratau, tai mes padiskutuosim, taip pat dar paklausom muzikytės, grįšim. Ar įmanoma pragyventi už tos 800 litų Lietuvoje? Vat... Be abejo, ne. Dėl to čia ir įdomiausias ekonomistam klausimas yra, iš ko jie iš tikrųjų pragyvena, šitie žmonės. Iki 100% yra papildomos pajamos iš kažkur. Taip, tai gali būti kokios nors biudžetinės išmokos, taip, nugauna ten už kokį šildymą, kaip ten ar ten pagalba vaikams. Tai gali būti kokie nors kontrabandiniai dalykai, tai gali būti kokie nors pridavimai, pirkimai, kokie nors kontrabandos. Žodžiu, šmugėliuoja. Tai, tai vat ir sako, kad tauta neversli. Čia yra tarp kitko verslumo požymis išgyventi iš visiškai nerealių sąlygų. Bet kartu tai rodo visišką mūsų politikos neįgalumą, nes jie apie tai nekalba. Vat pavyzdžiui, vat, kad atsistoja valdžios vyrai ir aiškina, kad vat, mes negalime pakelti minimalios algos. Tai iš tikrųjų truputėlį gėda jų klausyti, todėl kad tai, ką turėtų daryti sveiko proto žmogus, kuris yra valdžioje arba kuris yra ekonomistas, jis turėtų tada svarstyti, kiek iš tikrųjų kainuoja tai, kad šitas žmogus turi tokią algą. Kiek, taip, pavyzdžiui, biudžetui tai kainuoja? Biudžetui tai kainuoja nemaža sumas, tikrai. Nes gana didelės išmokų dalis yra mokama žmonėms, kurie dirba 8 valandas per parą. Taip. Tai reiškia, ką iš tikrųjų? Tai reiškia, kad biudžetas, tai yra mokesčių mokėtojai, tokie kaip aš, kurie moka mokesčius, tiesiog padotuoja kai kurios verslininkus. Kodėl juos reikia dotuoti, aš nesuprantu. Jeigu nesugebi padaryti verslo, kuris duotų pelno adekvataus, tai tiesiog bankrutuoja ir viskas. Jeigu jau taip mėgsta tą laisvą rinką čia kažkas, tai toliau, iš tikrųjų, tai kiek kainuoja socialinė, kiek kainuoja šešėlis? Šešėlis kainuoja socialinė degradacija, ką mes kasdien matom, pavyzdžiui, televizijoje. Čia jūs jau pradėjo tokiais terminais, kad paprastas kaimo žmogus nesupras mūsų. Kaimo žmonių šiais laikais nėra. Visi kaimo žmonės šiais laikais yra baigę vidurinę. Tai žodis socialinė degradacija, išverčių žmonių kalba, visuomenėje sutrukinėja ryšiai ir žmonės vienas kito nesupranta, turėtų būti aiškus baigiančią vidurinę. Taip, supratau. Aš tiesiog programas mokyklinę žinau, privalo žinau. Supratau, jūs dirbat mokytoje. Taip. Vilniaus jėzuitų gimnazijoje. Taip. O, su vaikais, kaip jums sekasi su vaikais? Klausiu jūsų vaikai? Oi, puikiausiai su vaikais sutariu, klauso pagal nuotaiką. Pirmą pamoką neklauso, nes pirmą pamoką bando pabūsti. Supratau. Čia tiesiog normalus vaikai ten sėdė. Okei, gerai, Aušai, klausimas toksai. Vat jaunas žmogus, mūsų radio klausytojų dauguma yra jauni žmonės, žmonės nuo kokių ten, nežinau, nuo 16, bet čia tarkim dar ne verslininkai, na, nuo 20 iki 25 metų žmonės. Ar jiems, neturint turtingų tėvų, neturint daug šiaip uždirbtų pinigų iš kažkur tai stebuklingai, iš Norvegijos pavyzdžiui, ar įmanoma pradėti biznį, neturint kažkokių tai pagrindo, ten 10 tūkstančių, 20 tūkstančių, įmanoma Lietuvoje pradėti bizniauti, legaliai atidaryti savo firmą ir po truputį statytis? Be abejo. Aš nežinau, aš praktiškai pastarosius 12 metų visą laiką turiu kokią nors įmonę, taip, ir be jokių pradinių lėšų yra šiais laikais yra daugybė dalykų, tu gali konsultuoti, tu gali versti knygas, tu gali, jauni žmonės kartais moka kalbų keistų, taip. Tu gali rašyti knygas, tiesiog prisiminimai tai kokie nors ten. Tu gali, galų gale tu gali plėpėti ten internete ir pabandyti už tai uždirbti pinigus, kodėl irgi yra visai realu. Be abejo, kad galima. Kiek kainuoja pradėti verslą? Vat, įsiregistruoti individualią veiklą ir tai kainuoja lygiai 0 litų. Lygiai 0 litų. Nueini į mokesčių inspekciją, kainuoja pats nuvažiavimas į mokesčių inspekciją. Paspaudi tokią mašinėlę, išmeta eilės numerį. Taip. Palauki truputuką, kokį 20 minučių, aš pavyzdžiui laukiau. Ir išsiimat. Prieini prie langelio, užpildai dokumentus ir grįžti ir jau esi verslininkas. Supratau. Nes tu iš tikrųjų registruoji tą individualią veiklą. Ir pradedi verslą, taip. Ir pradedi kažkokį verslą, jeigu ten. Ta prasme, čia nereikia kurti mitų, viskas yra padaroma. Aišku, jeigu tu nori iš karto atidaryti atominę elektrinę, tai reikia daug milijardų turėti, bet tai gal mes ne apie tokius dalykus kalbame. O ką jūs galvojate apie paskolas? Čia ne tik aš klausiu, man irgi įdomu, nes aš 19 metų pasiėmėjau būsto paskolą. Ar aš durnas? Čia aš klausiu. O klausytojas klausė irgi. Galvoju apie būsto paskolą ar man jį imti. Tai du klausimai. Jums pirmiausia atsakyti, ar aš durnas? Klausimas neatsakomas. Šiaip, vat spontaniškai aš norėčiau pritarti, bet, nes 19 metų normalus žmogus. Bet čia nežinau, gal čia ne apie jūs. Jis tiesiog nežino, ko jis nori iš gyvenimo. Taip, nežinojau ir aš. Taip, tai ta prasme, kai tu nežinai, ko tu nori iš gyvenimo, iš kokio tu nori gyvenimo, į ką tu orientuosis. Ir aš iš tikrųjų, tas būstas yra tam tikras fenomenas, kuris yra siejamas su stabilumu, įsitvirtinimu vienoje vietoje, šeima ir dar taip toliau. Tai va. 19 metų žmogui tai tiesiog psichologiškai nereikalingas daiktas, taip?
Dabar, jeigu jūs turite tėvelius, kurie sunkių momentų padės, tai dar viena situacija. Ne. Jeigu jūs jau net, suprantate, iš tikrųjų va, tokie klausimai visada yra apie nieką. Kur jūs buvote, kai man buvo 19 metų? Vat klausimas. Aš parašiau pirmą knygą 2002, antrą 2004. Neperskaičiau šios, čia bėda. Ir iš tikrųjų viską parašiau ir labai sąžiningai parašiau, kas atsitiks, jeigu jūs taip kvailiosite. Atkreipkite dėmesį datos 2003, 2004. Ten yra parašyta. Nedarykite to, to ir to ir to. Ir tarp kitko apie psichologiją parašyta taip pat. Lietuviai turi madą skaityti kvailių ir debilų knygas, kurios tikrai debilų knygos, kurios vadinasi kaip tapti milijonierium per vieną dieną. O neįmanoma? Čia yra absurdas. Šiaip galima. Galima nusipirkti vikingų loto, kažkas jį išlošia, tampi milijonierių. Aš žinau, 500 milijonų galima laimėti Amerikoje taip, šiandien. Aš ką ir konstatuoju faktą. Viskas yra pasaulyje įmanoma. Taip, bet suskaičiuojam tikimybę. Kaip pasakė mano studentai, kurie, nu, mano universitete studentai yra matematikai, tikimybininkai. Tai jie juokės ir sakė, čia yra minusinė tikimybė. Nu, tokios, žinoma, nėra matematikų, bet jie tiesiog įvertino, kad tai yra nykstamai mažas dydis. Tai gali būti visai, bet nereikia, bet reikia orientuotis į tokius, nu, vidutinius dalykus. Šiaip paskola yra toks daiktas, kuris jūsų gyvenimą labai paveršia. Jūs tiesiog iš savo gyvenimo atima daug grožio. Taip, taip, dėl to aš pabėgžiu. Tai žodžiu, atsakymas mūsų klausytojų yra dar neim paskolos, jei tu esi į 30 atsakymas, metų. Atsakymas klausytojų yra toks. Jeigu jums tai iš tikrųjų įdomu, parašykite man Facebook'e laiškelį ir paaiškiai, ir aš tada jums pasakysiu, ką jūs man turit pasakyti ir aš pasakysiu. Supratau. O ką jūs galvojate apie šiaip banko paskolas, tas vartotojiškas, apie SMS kreditus, apie tokios skolinimus? Nu, aš manau, jeigu jūs turitingas ir daug uždirbate, tai jūs galite sau leisti SMS kreditą, jeigu jums patinka, kad ir kiti būtų turtingi ir duoti jiems ten tos didelės palūkanas. Taip, nu, pasiskolinat 3000, gražinat 4,5, nu, 1,5 tūkstančio kažkas gavo, malonu žmonėms padarėte gerą darbą. Bet jeigu jūsų, pajamos yra mažos ir jūs taip skolinatės, tai jūs baigsit labai žiauriai. Dėl to, pamirškite tokias paskolas, pamirškite. Čia tik labai turtingiems žmonėms, kuriems, nu, galvoj ten. Žiūrėjau, jeigu esi antrakursis, kuris nori nuvažiuoti į Palangą vasarą, ne. Tai neimp. Ne. SMS kredito, jokių būdų. Ne. Net už akratos netgi. Ir net vartojimo paskolos ne. Čia, suprantate, SMS kreditai čia labai turtingiems žmonėms, kuriems trūksta proto ir griežtos saviorganizacijos. Supratau. Aušra, tai dabar atsakinėsim į klausytojų klausimus. Gerai, jų labai daug, tai pamatysim greitai. Gerai, tai pirmiausia Salomėjos klausimas, kurį jinai atsiuntė netgi du kartus, kad tik tai nepraleiščiau. Klausinai jūsų tokio klausimo. Norėjau paklausti ponios Maldeikienės, vat gražiai jūs kreipiasi, kokios profesijos yra dabar perspektyviausios ir kokios būtų po 6 metų? Dėkui iš anksto. Jeigu kas nors Salomėjai galėtų šitą klausimą atsakyti, tai tada tas žmogus būtų aiškiaregys. Tai galima tikėti ekstrasensais ir aiškiaregiais, bet aš nepatariu, taip? Tai iš tikrųjų yra vienas labai paprastas atsakymas. Paklausykite savo širdies, Salomėja. Darykite tai, ko gyvenime norite, pažinkite save geriau. Ir neklausykite tėvų, mokytojų ir visokių kitokių aiškiaregių patarimų, kokios profesijos bus geriausios už šių metų. Žodžiu. Nes niekas šito nežino. Bet jeigu jūs pasirinksite tai, ko jūsų širdis nori, jeigu jūs, aš visada sakau savo mokiniams, jeigu jūs nežinot, ko jūs norit, o tai labai dažnai atsitinka tokiam amžiui, ir tai yra labai normalu, tai mano pasiūlymas, susirenki daiktus ir išvažiuoji į Afriką savanoriauti. Čia tam tikra forma perkeltinė prasme. Tėvai paprastai šito labai bijo, bet čia yra bereikalo, gyvenimas dar bus ilgas, daugybę kad keisite. Pažiūros, o jeigu turite širdį jausmą ir jums sako, ne, ne, nedaryk šito, nes čia neperspektyvu, vis vien darykite. Tai yra, nes gyventi reikės jums, o gyvenimas, kuriame jūs orientuositės į tai, ką kažkas kažkada nuprognozavo, baigsis taip. Pasimsite paskolą per patį piką ir po to mokėsit visą gyvenimą. Nepasiduokit. Mintis yra ta, kad jeigu netgi baigsi šaltkalvi, gali tapti geriausiu pasaulio šaltkalviu, uždirbti daugybę pinigų. Tu, aš nežinau, ar Salomėja nori tokios profesijos, bet jeigu tu turi tokią širdį jausmą, kodėl ne, tai yra tūkstantį kartų. Jeigu šiaip iš viso gyvenam uždirbti pinigus, bet geriausiai ir lengviausiai pinigus uždirbam ten, kur yra mūsų tikrasis pašaukimas. O jį atpažinti reikia laiko, jaunam žmogui gali būti tai sudėtingai. Taip. Ypač kadangi jis patiria didelį spaudimą iš aplinkos, daryk taip, kaip visi. Bet yra vienas blogiausių dalykų, daryk taip, kaip visi. Kai tu darai kaip visi, reiškia, tu iš tikrųjų net ir toj pačioj darbo rinkoj pakliuvi labiausiai konkurencinę situaciją. Taip? Supratau. Visi taip daro, reiškia, tokių daug. Reiškia, tu konkuruosi su labai daugiai. Supratau. Ok, einam prie kito klausimo greitai. Mindaugas klausė, kur saugiausia laikyti pinigus banke, namuose, nežinau kur, nes dabar tas noras bankrutavo, o namuose vagys gali ateiti, kur patartų ekspertė.
Bet kuriame banke, aišku, jeigu turite daugiau negu 345 tūkstančius laisvų pinigėlių, tai tada padalinkite į kelis bankus. Šiaip Lietuvoje bankų yra kredito unijų yra turbūt virš 20, tai reiškia, galite turėti 345 tūkstančius padaugintų už 20, labai daug milijonų galite išskirstyti. O, tiesiog, o ne jokaujant, iš tikrųjų, bet kur laikykite. Aš siūlyčiau į kredito unijos, jose indėliai yra draudžiami. Atsiprašau, kredito unija tai ne tas pats kas bankas. Tai yra toks mažutis bankelis. Nu, ten yra niuansų, bet jie nedaro. O nėra rizikos, kad jis bankrutuosis, mažutis bankelis. Koks skirtumas jums? Jums gi valstybė gražins tos pinigus. Ten yra indėlių draudimas. Tai yra atkreipkite dėmesį, jeigu jūsų suma yra iki draudimo, tai yra 100 tūkstančių eurų, 345 tūkstančiai litų. Tai dėkite ten, kur didžiausios palūkanos. Tik tai nedėkite didesnės negu tokios sumos. Atidavė gi visiems nori. Greit prie kito klausimo. Jeva rašo, gerbiama Aušra, kur protingiausia išleisti pinigus? Ar kelionėms, ar daiktams, ar dar kam? Ir atsakymas tokį klausimą. Sau. Aš, pavyzdžiui, visada išleidžiu kelionėms. Tai ir aš išleidžiu sau, kad mano galva būtų linksma ir gerai nusiteikusi, kokia jinai ir yra. Žiūrėjau, jūs nesakot, kad reikia ten investuoti kažkur tas pinigus. Na, jeigu tas jums nu, yra malonu, tai kodėl ne? Kiti žmonės iš to turi didelį malonumą, bet nu, aš pavyzdžiui... Tokios taisyklės nėra. Taisyklė yra, reikia gyventi, nu, nes visiems numirsim, taip? Taip. Taisyklė yra, reikia pažinti save, tai jeigu, o kelionės yra vienas nuostabiausių patirčių, nu, tu gali nuvažiuoti, aš dievinu nuvažiuoju, kur nors atsisėdu ir ką nors žiūriu, ką žmonės teikia. Aš irgi, mes puikiai sutartume, būtent nuvažiuoju, galiu sėdėti, taip. Žiūrėti. Svarbiausia, nevažinėti su jokio kolektyvu, nu, nes kolektyvas tai jau toks daiktas. Supratau. O pati savo viena. Okay. Gerai, čia palaukit, praleidžiam šitą klausimą. Labai daug, žinokit, visų, kiek aš nesitikėjau, žinokit, kad pinigai taip rūpi jauniems žmonėms. Pinigai turbūt rūpi visiems. Gerai, Luka rašo, mano draugės labai mėgsta pirkti prabangius dizainerių drabužius. Ar tai gerai, ar tai nesąmonė, jie jau labai greit nuvertėja? Na, jeigu draugės arba draugų tėveliai ir ten, nežinau kas ten, turi daug tokių pinigų, nu, ir joms taip norisi, nu, tai kodėlgi neparemti tos aukštosios mados pramonės, taip, nu, kur nors įtariai. Tai nėra tuščiai išmesti pinigai. Aš dar kartą kartoju, nėra tokių dalykų, kaip tuščiai ar netuščiai išleisti dalykai, reikia pažinti save. Nu, matosi, nu, man, pavyzdžiui, būtų neįdomu su mergaite, kurios visas gyvenimas yra gražus rubeliai, bet kartais prie gražių rubelių būna ir normalios. Jūs irgi žiūrėkit, neblogi tokie rubeliai, kažkokie prabangus. Nu, ką jūs sakote? Ei, mano draugė sakė, būtinai jūs paklaus, sakė, kad jūs kažkur, ar jai sakėt, jinai žurnalistė, kad jūs pavydite Irenai Degutienei paltuko. Aha, Irena Degutienė turėjo tokį paltuką, su kuriuo... Už 5 štukas. Su kuriuo paskelbė, nu, ne, aš nežinau, šitariu, kuriame paskelbė, kad emigracija yra blogis. Ir paltukas buvo taip apie 5 štukas. Aš nesakiau, kad pavyzdžiui, bet paltukas buvo geras, aš tokio norėčiau. Supratau. Gerai, tai jūs... Ta prasme, suprantat, patys daiktai žmogaus nedaro, nereikia įsivaizduoti. Bet taip pat geri daiktai žmogaus nepadaro blogesnių, ko mes kartais norime tikėti, taip tuščiai. Taip. Va, gerai apsirengus reiškia, tave nesąmonė. Taip gali būti. Ir žiūrėkite, dar vienas klausimas, kurį aš būčiau pats uždavęs, neklaustų, bet labai, aš esu dėkingas, labai protingam mūsų klausytojui Andriui. Andrius vat klausė, ar įmanoma, kad moteris, mergina, visą gyvenimą pragyvens iš vyro pinigų? Aš kalbu apie tas barakudas. Tai vat aš jūsų irgi norėjau klausė apie barakudas. Kiek metų tempia barakudą šiai vat finansinė siurbikė pinigų iš diedo, kur siurbė? Nu, paprastai, nu, priklausomai nuo to vyro piniginės, tai jinai gali gyventi ir visą gyvenimą. Čia problema yra moters galiojime laike. Ta prasme, paprastai būna dar toks, nu, nu, toks, nu, toms, toje rinkoje turėtų būti, todėl kad paprastai tie vyrai, nu, kuriems reikia barakudų. Šiaip sveiko proto vyrai niekada į barakudas nežiūrės. Čia ne jų piniginė problema, o jų smegenų problema. Bet tie, kurie 40-mečiai turi problemų su smegenim ir žiūri labai jaunas, tai jie dažniausiai vis dėlto, nu, įsivaizduoja, kad moteris turi galiojimo laiką. Taip. Na tai tada, nu, bet barakuda gali gal šio pinigų gyventi labai gerai, jeigu jinai sugeba per tuos ten kurį laiką pasimti visus tos pinigėlius, kiek reikės iki gyvenimo galo. Tai čia yra tiesiog verslo planas. Supratau. Man jisai, nu, labai juokingas. Žiūrėjau, priklauso kiekvienu atveju skirtingai. Taip. Ir paskutinis klausimas, nes jau tiesiog metas baigti mūsų pokalbį. Aš pažadėjau klausytojams Facebook'e parašyti, nes kažkaip iš lempos parašiau, bet ar jūs žinote, kiek šiuo metu Lietuvoje kainuoja pakelis kefyro?
Pakelis kefiro. Aš perku tokius mažuliukus, kurie yra, nedėlis pakutis tas. Toks mažutis, toks, man gražus. Pusė litro, jo, man irgi labai gražus. Jie patogiai stovi šaldytuvė. Ir jie kainuoja per arti 2 litrų. Arti 2 litrų, va toks atsakymas, supratau. Tai dabar jau, žinot, čia tokia ekonominė, mes turim nusižengimą. Lietuvoje tie žmonės kainuotų brangiai, bet Kinijoje jie labai nebrangiai kainuoja, dėl to mes pasisamdėm 15 kiniečių, kurie dirba pas mus garso įrašų kambarį ir ten dirba savo darbą. Jie dirba tam, kad paplotų mūsų svečiui. Ačiū mūsų kiniečiams, ačiū ir Aušrai Maldeikienei, vienai garsiausių Lietuvoje ekonomisčių, finansų ekspertei, dėstytojai, mokytojai ir visa kita. Ačiū, kad atėjot, ačiū, kad atsikėlėt. Sakykit dabar viso gero. Viso gero. Viso gero.